BetSafe. Lažybos gyvai. Na, mum jau šiek tiek pažintas, mes matėm jų rungtynės su Serbijos rinktinė, kur jie sužaidė lygiom, įmušė du įvarčius ir paliko labai gerą įspūdį. Taip pat mes matėm jų rungtynės su Juodkalnyje, kur jie pilnai kontroliavo rungtynių eigą, sukūrė daug momentų, na, matėsi, kad komanda tikrai yra kreatyvi, norinti daug atakuoti, iš techninės pusės labai aukšto lygio. Pavojingas varžovas, kuriam reikia skirti labai daug dėmesio, daug koncentracijos. Ir na, mes visą tai matėm, visą tai žinom ir ruošiamės sunkiai vyriškai kovai. Jeigu komanda pakeitus 6 žaidėjus sugebėjo sėkmingai sužaisti antras rungtynės, sakysim, nes na, aš manau, kad pirmas rungtynės jie tikrai turėjo laimėti ir aš nežinau, kodėl tie kitimai buvo atlikti, ar iš tų paskatų, kad žaidėjai neatsistato, nes jie turbūt irgi seka savo žaidėjų fizinę būklę, bet aš manau, tai parodo jų sudėties platumą ar to solelio ilgį. Jie pakeitus 6 žaidėjus sugebėjo taip sėkmingai sužaisti su Serbijos rinktinė. Na, tai tiesiog mes pakeitėm 4 žaidėjus ir tai jautėsi aikštėj. Na, tai aš manau, kad nu, pasirinkimų jie tikrai mus lenkia. Net ir tos rungtynės, kurias man teko prieš jo žaisti, dar nežinau, čia kiek metų atgal, 15. Visada tie žaidėjai buvo panašaus tipažo, visi techniški, atletiški, gerai sudėti, mobilus ir dabar ta rinktinė tokia pati ir liko. Matyt, taip auginami žaidėjai, toks techninis arsenalas, jiems sudėdamas vaikystėje, paauglystėje ir visi žaidėjai, visi žaidžia abiem kojom, visi gerai smūgiuoja, visi gali apsivesti techniški. Matyt, čia jau tokia futbolo kultūra Rumunijai. Aš galėčiau pasakyti, kad mano akim mums motyvacijos tikrai netrūksta. Ko mums trūksta, mes jau akivaizdžiai tai matom. Ar aš galėčiau turėti priekaištų savo žaidėjams dėl rungtynių su Serbija, kur mes atidavėm, ko gero, viską, ką turėjom. Dabar dėl antrų rungtynių, kur mums trūko jėgų akivaizdžiai, bet aš irgi negaliu žaidėjom reiškti, nes jie atidavė viską. Jo, mūsų netenkina pralaimėjimai, mes norime taškų, norime mušti įvarčius. Tačiau, na, reikia realiai viską įvertinti, o dabar, kad kažkas paskyrė 10 eurų, tai labai gerai. Mes čia visi nuo savęs dar paskirtume ir po 100 eurų ir net neimtume tų pinigų, atiduotume juos, kam labiau reikia. Tai yra vaikam ar, nežinau, benamiams. Bet tokia iniciatyva labai, labai smagi. Netekom ir Egidijaus Vaitkūno ir Edvino Girdvainio, jie jau atvažiavo čia su traumomis. Bet, na, mes jau su to jau esam susidūrę ir nenorime į tai per daug apeliuoti. Turime žaidėjų, kurie juos pakeis ir tai puikiai galimybė yra tiems žaidėjams, kurie išeis vietoj mūsų netikčių. Išskirčiau gal kažkiek rumūnus, nes labai dideliom pajėgom jie puola, turi greitus techniškus žaidėjus ir kaip sakyti, bet mes galim to pasinaudoti, nes atsidaro erdvės pas jos gynybą, jie per daug rizikuoja ir mes to pasitengsim pasinaudoti. Mes tikrai tikim tą sistemą ir tikrai norim laimėti, tikrai kiekvienas rungtynės išeinam su didžiulio motyvacija. Tiesiog tokia turbūt dabar realybė, kad kol kas nepavyksta, bet sakau, tikim, psichologiškai tikrai nesam duobėjai. Labai stengiamės, ruošiamės rimtai, teorijos ir, kaip pasakyti, asmeniškai irgi labai ruošiamės. Tos rungtynės, kiekvienas rinktinės rungtynės yra labai mums svarbios. Ir tiesiog reikia šiek tiek laiko, aš manau, bet kas liečia motyvacijas, mums tikrai jos netrūks.